Tikrai vakar jie padovanojo visiems labai daug įspūdžių ir prie viso to pristatė, taip jau rimtai, oficialiai pristatė savo naująjį singlą Summertime. Spaudos konferencija Skamp. Vilniaus planetariume sparčiai populiarėjantį grupę Skamp žiniasklaidos atstovams pristatė savo singlą Summertime. Patys Skamp planetariume viešėjo pirmą kartą, o paklausti, kodėl spaudos konferencijai pasirinko tokią netradiciška vietą, grupės nariai atsakė, kad viskas, ką jie daro, turėtų būti nauja, nepatirta, nenukopijuota. Tokios ir jų dainos, kur tarpusavyje pinasi airiškas folkloras, afrikietiški būgnai, lietuviškas, vokiškas ir angliškas repavimas. Juodaodis grupės narys Viktoras sakė nesas reperis, o muziką paprastai kuria gitara, kurią groti išmoko per džiazo gitaros pamokas vasario 16-osios gimnazijoje, kur daugiau nebuvo ką veikti, kaip tik groti 5-6 valandas per dieną. Būtent tų pamokų dėka Viktoras susipažino su Erika, kurią dar vaikystėje tėvai išmokė dainuoti. Janet Joplin 20-aisiais metais sudainuota Summertime Erika taip pat atsimena iš vaikystės. Angliškai bendraujanti Airė Vilniaus universitete mokosi rusų kalbos, o nuo rugsėjo pradės mokytis profesionalaus dainavimo pas operos dainininkę Giedrę Eidukaitę. Skamp narys Vilius šiuo metu dirba vertėju, o Viktoras užsiema tik grupės reikalais, nes pasak jo, tik dėl grupės ir muzikos jis ir atvyko į Lietuvą. Tačiau tų grupės reikalų prisikaupė tiek daug, kad Skampams teko ieškoti vadybininko. Juo tapo Justas Čekuolis, kurio bute ir buvo filmuojami klipo Summertime epizodai. Užsiminus apie šį klipą, grupė patvirtino, kad pirmasis, taip vadinamasis blogasis vaizdo klipo variantas, niekuomet nebus parodytas visuomeniai, nes tai leidybinės firmos Koi Records Group ir Skamp nuomonė, te buvo atžagariom rankom nudirbtas darbas. Beje, panašu, kad Koi Records Group pratęs bendradarbiavimą su ekstravagantiškąja grupe, nors iki šiol buvo tartasi tik dėl singlo. Trijulė mano, kad naujasis albumas turėtų būti labai pompastiškas, kurį kuriant dalyvautų daug žymiausių Lietuvos muzikantų. Iki šiol grupiai pavyko įrašyti dainą nieko panašaus su lietuviškosios muzikos genijumi Andrium Mamontovu. Beje, Andrius labai maloniai sutiko šią Skampų idėją ir neprašė už tai jokio honoraro. Tačiau grupės populiarumas kosmiškai auga ne vien dėl prisijungusių žvaigždžių, bet ir dėl grandiozinių reklaminių akcijų idėjų. Vakar Skampai Vilniaus gatvėms pristatė naujų telaitį baltą Skanijo vilkiką vienam vakarui tapusi Skampo mobiliu. 13,5 metrų ilgio priekaboje vyko didžiai sagos diskoteka, linksminosi visi tilpusieji draugės su Skampais, o paskui vilkiką tęsėsi eisena, pro langus ir balkonus mojavo žmonės, jausdami tikrą Skampų vasaros šėlsmą.